Šitas valiukas išsiskiria tuo, kad jį gali pagroti kiekvienas bent savaitę grojas gitarą, pavyzdžiui. Aišku, ne taip gerai kaip Gedas, bet jis būtent man ir gimė, kad aš vat, mokinausi savaitę grojas gitarą. Ir vat, tokie paprasti akordai iš tikrųjų. Todėl, jeigu jūs norėsite šitos dainos, galite pakontaktuoti, aš jums parašysiu iš tos dainos akordus ir galėsite ją pagroti. I'm not a god, I'm not a liar, I'm not someone that hurt somebody else. I'm not a shark, sometimes I bite though, but I'm not someone to be afraid of. And I just need some loving of a baby, no matter from who. Someone so hard to understand. I'm just a spot in the corner of the room. You just need to come and say hello. Cause I'm not a shot.